Tai naujasis mano iPhone'as, kadangi ryžą seną nupizdino, tai nusipirkau naują baltą. Pažiūrėkit, koks ledas. Ledas. Tintirin. Belekas, karočią. Pabandysim įjungti kūną. Kuris jungia. Primes. Apple ženkliukas. Nezamienkė kinietiška. Mano naujasis draugas, bet pažiūrėk, čia dar juodas kažkoks pipcikas yra. Primes. Naujovė. Bet pas tave nesimato. Kas čia yra įdomu, nahui. Reikės išardyti, pažiūrėt. Ko čia tu blogai krauni tu zarazą? Kol užkraus, parodykite, kas koks naujas, gražutis. Štai įeina baltas dangtelis ir štai pakrovėjo galva, USB laidas ir lievas ausinės. Ir dar yra spigliukas, tipo, įdėt SIM korteliai. Parodyk, kur dedas. Vo, no SIM card installed inside the wallet, SIM with no pin lock to activate phone. Paprei pizdu, suka. Karočią, reikia aktyvuoti telefoną. Tiek žinių, karočią. Įsidėkite SIM kortelę. Aiks, nahu, išvisi merfoch, įdėsiu, va, nuimu snukį. Palaikysiu prieš kamerą, kad visi matytų mano grožį. Kurva, čia taip jau mums autobusu mes važiuoja. dabar autobuse. Važiuojam iš vieno kaimo į kitą kaimą. Pysta čoka, matėt prikolas. Čia tik iPhone'ai taip sugeba. Blet, dabar dar neįnės. Ataik čia, atak. Čia. Pyst uždarom tvarkingai. Traukiam naują SIM kortelę. Bet čia tik laikinai, nes turiu abonentą. Blet, taip nukristų ant žemės, tai apsiverkčiau. Pysiu kaip merkšė tarp kojų. Čia pyst, čia tas, čia nas. Pyst kortelę išlaužam, nahui, sulaužam. Parodyk kokią kortelę. Prašau, nahui, va, tokia, nedidukė tokia, va, ant delno. O kuria pusė? Ai, čia tik taip ir teisinė, nahui. Tai va, karočią. Reikia dirbti 2 savaitės, kad tokį nusipirktum grabą. Karočią vis tiek neveikia, reikia iTunes. Tai tiek žinių. Išjungiam nahui. Va, slide power off. Goodbye.